Labadiena, sveiki atvykę į rudenį kvepinti lietuvišką futbolą ir tai yra OptiBet lyga 33 turas. Startuoja jis laikinojoje sostinėje Kaune. Kauno Žalgiris pasitinka ir šias rungtynes, jų varžovų yra iš vakarų Lietuvos Gargždų Banga. O kalbant apie Kauno Žalgirio aikštės žaidėjus, čia Ignas Venskus, galimybė jam ir aikštėje, ne faktas, jog Kauno Žalgiriui nuo to bus gerai. Kadangi Banga mušo štai tokį įvartį galvą, Karlosas Eduardo 1-0 15 minutę. Štai taip, Gargždų Banga muša ir veržiasi į priekį. Gynėjas pasižymi ir muša pirmą įvartį šiame sezone. Sigito brolis yra rungtynėvęs Kauno Žalgiryje. Čia geras perdamas, Šilkaitis kyštelė takoja ir Mantas Bertašius. Dažnai matome šiandien gratą, kadangi nemažai ir kampinių, ir baudos smūgių buvo. Dabar saugo perdamas, šis smūgis ir Dolžinkovas. Ne kiek šis faktas intriguoja, kiek ta situacija kovoja dėl 9 vietos. Jasonas Noslinas, jo perdamas, ar bus įvartis yra. Gratas ir Gedas lygina rezultatą. 40 minutė. Na, pirmiausia, ten Jason Noslinui turėtų būti taip pat skirti geri žodžiai. Jo perdamas, o vėliau Sirgedas uždarė puikiai. Perėmės iniciatyvą, kontroliuoja kamulį prie baudos aikštelės, perdamas Armanavičius. Sigitas Urbys ten taip pat buvo, bet Armanavičius žaidžia sėkmingai. Dabar jau jis baudos aikštelėje, perdamas ir 2-1, gratas Sirgedas galiausiai dublį muša. Puikus Vilius Armanavičius ir kaip ant lėkštutės paridentas kamuolys gratui. Rezultatyvus perdamas Armanavičiui, įvartis Sirgedui ir Kauno Žalgiris jau priekyje 2-1. Sincyras perima kamuolį, Kauno Žalgiris su Grato Sirgedu priešakyje atakuoja ir Sirgedas panašu muša trečią. Gratas Sirgedas, jau atrodė galbūt ir paleistas šis epizodas hetriką. Štai taip įformina saugas. Patenkintas ir Martynas Dapkus, o patenkintas turėtų būti ir Gratas Sirgedas. Na čia jau iš tikrųjų reikėtų pakapstyti istoriją, kada Gratas Karlosas Eduardo, čia dešinėje pakankamai daug erdvės jo perdimos, jis dabar nežaidžia Cesinė. Čia Kauno Žalgirio ataka, Vilius Armanavičius. Dabar tas pats Kučys skuba į priekį, ten aišku priekį ir Sirgedas ir Dolžinkovas, Armandas Kučys. Seniausiai 19 valandą prasidės tos rungtynės. Čia dar viena proga, Girdvainis, jis prie kamuolio. Jo perdamas, geras perdamas. Jau pasiruošęs švilpti rungtynių pabaigą. Ta jis ir daro viskas. Kauno Žalgiris iškovoja savo 11 sezono pergalę. Ir dabar sužaidę 31 mačą Kauno Žalgirio futbolininkai turi surinkę 46 taškus.